Sulaikytojo apklausos protokolas numeris 7. Kordonas vasario 30. Sulaikytasis vikingas bare dirbantis. Yra kaltinamas, bandęs duoti stambų kyšį pareigūnui. Apgaudinėjęs ir apgaulės būdų užvaldęs žmonių nekilnojamąjį turtą. Barą šimtas rado. Padirbtų pinigų spausdinimu ir bandymų pakišti pareigūnams narkotikų. Visa laimė, lagaminė narkotikų buvo nerasta, bet buvo rasti jų pėdsakai. To pasekoje taikysim priverstinę apklausos variaciją, ko pasekoje tikimės gauti informaciją. Apklausos protokolas ir apklausos video medžiaga prideda. Žiūrėjus mane veda. Ai, ne. Iš kur pas tave paveiklas? Aš sakiau viską jum jau. Normaliai nieks nesielgia. Palikit mane ramybėj, ką jūs išdarinėjat. Taip negalima. Konstitucijos tokios nėra, yra konvencija. Mane įdomu, pohui, prie žodžių. Aš jums viską pasakiau, už ką. Taikit. Paliko savo daiktus ten. Visus viską ir su paveiklu norėjo iki zoną. Aš paėmėjau tą jo paveikslą, norėjau tiesiog draugiškai padėti ir iki baro palydėt. Sutikau tą stalkerį, nekirtus kardoną. Nu ką, verdančio vandenų buvo truputėlis. Ne! Ne! Dar kartą, klausimas. Pasakiau viską, ką žinau, ne ir daug kur paveikslą svobodai mačiau paskutinį kartą. Pas ką svobodai, už ką palikai? Tiesiog atidavėjau, nežinojau, kad ieškomas, kai sužinojau, atidavėjau, kad neturėt problemų. Tiesiog norėjau turėt problemų, žinau, kad jūs turit visokių būdų, skausmingų ir panašiai, atidavėjau tiesiog. Paleiskit, prašau, aš tokių nieko tikrai nežinau. Viską iš manęs atėmėt. Nu ką, bet nieko nežinau. Kankinimai tolimesni, bet prasmė. Pagal protokolą 2.8 jūs būsite deportuotas iš zonos be teisės skųstis dėl patirtų nepatogumų kariškių bazėje. Supratau. Atrakinti, paleisti. Deportuoti. Tardymo rezultatai deja mūsų nedžiugina. Mes nesužinojom papildomos informacijos, kuri mus domina. Sulaikytasis Pėtė, kuris buvo mūsų paieškomas, deja neturėjo visiškai jokios naudingos mūsų tyrimai informacijos. Deja teko nusivilti, bet nekalto žmogaus sulaikyti mes negalim. Tai viskas, ką mes padarysim, mes jį deportuosim iš zonos.